Labas vakaras, LNK eteryje Alfa savaitė apie svarbiausius besibaigiančios savaitės įvykius. Kas žlugdo Gariūnų kontrabandos bylą ir siekia susidoroti su jos tyrėjais? Kas iš saugumo departamento bandė gelbėti banką Snoras? Ir ko verta prezidentės gaunama slapta informacija? Pokalbis LNK studijoje su generolu Vitaliumi Gailiumi. Labą vakarą, generolė. Labas vakaras. Praėjo jau daugiau kaip pusę metų nuo to, kai jūs buvot atleistas iš finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos direktoriaus pareigų. Su jumis buvo susidorota, ar tai nustatė ir parlamentinis tyrimas. Laikas visada atskleidžia daug dalykų. Noriu jūsų klausti, vis dėlto, koks buvo iš tiesų valstybės saugumo departamento vaidmuo Snoro istorijoje ir ar tiesa, kad saugumo vadovai bandė įtikinėti aukščiausius valstybės pareigūnus, jog nebūtų imtasi veiksmų prieš Snorą? Visų pirma, kodėl aš čia? Aš čia todėl, kad dar kartą informuoti Lietuvos žmonės ir galbūt mano žodžius išgirs valstybės vadovai. Ir pasikartosiu galbūt, kad valstybėje kažkas negerai, kai valstybės vadovam bandoma meluoti ir jie aprūpinami iškreipta informacija yra labai, labai negerai. Kas tą darė? Tai darė pareigūnai, kurie, nelabai norėčiau šios netgi pareigūnais vadinti, o asmenys, kurie suklaidino valstybės vadovus, siekdami išvengti atsakomybės. Kadangi... Saugumo pareigūnai? Taip, tai padarė mano nuomonę saugumiečiai. Generolė, vis dėlto, ar tiesa, kad saugumo departamento vadovai, o iš tiesų generalinio direktoriaus pavaduotas Romualdas Vaišnoras, ateinantis dar iš tų gūdžių saugumo departamento laikų, kai jiem vadovavo Dainius Dabašinskas ir kiti žuvusio Vytauto Pociūno šmeižikai, jisai siekia, jog valstybės vadovai nesimtų veiksmų prieš Snorą. Taip, Romualdas Vaišnoras mane įtikinėjo, kad Lietuvos banko vadovas galbūt turi kažkokių tai interesų taip intensyviai dirbdamas ir siekdamas kuo greičiau pradėti taikyti procesinės prievartos priemonės banko Snoras atžvilgių. Ir mano žiniomis tą patį jisai darė ir valstybės vadovom, bet jam nepavyko įtikinti nei manęs, nei savaime suprantama valstybės vadovų. Ir po to ta informacija pateko į Snoro kontroliuojamą dienraštį? Seka tokia. Informacija buvo paskelbta jau po to. Ar tiesa, kad jūsų pavaduotojas majoras Vytautas Giržadas padarė tam tikrą lemtingą klaidą, nes sužinojo, kaip iš tiesų informacija nutekėjo į Snoro kontroliuojamą dienraštį ir apie tai informavo Valstybės saugumo departamento tą patį generalinio direktoriaus pavaduotoją Vaišnorą? Giržadas visą savo karjerą dirbo kriminalinės policijos padaliniuose, organizuoto nusikalstamumo padaliniuose ir jį mokino ten tirti nusikaltimus. O ne nusikaltimus naudoti savo kažkokiem nusikalstamiem kėslam ir interesam. Ir jisai tą ir darė. Jisai bandė gauti duomenis ir juos gavo. Ir turbūt va, tas policininkiškas užsispyrimas ir pakenkė jam. Kai jis pateikė šitą informaciją, kokia forma, koks buvo informacijos pateikimas Lietuvos rytui, kas konkrečiai rašė straipsnį ir kaip tai tas vyko. Ir sekančią dieną Giržado ir mano atžvilgių įtarus grėsmės galimas buvo pradėti taikyti, nusikalstamai taikyti operatyviniai veiksmai. Kadangi... Iš to pačio saugumo? Taip. Lapkričio 17 dieną Valstybės saugumo departamentas mūsų atžvilgiu pradėjo taikyti kompleksą operatyvinių veiksmų ir pradėjo taikyti be teisinio pagrindo. Veiksmai prieš mus buvo pradėti tam, kad paslėpti tikruosius informacijos skleidėjus ir tikruosius asmenis, kurie perdavė informacija Lietuvos ryto dienraščiui. Ar jums žinoma, kad tai aplinkai, tai grupiai, kartais klanų pavadinamai, kuriai priklauso Romualdas Vaišnoras, buvo siūloma arba jie veikė tam Vladimiro Antonovo interesais ir ta aplinka siūlė arba ketino gauti apie 1 000 000 eurų, jog išgelbėtų Snorą nuo bankroto ir nuo kitų problemų. Šita informacija apie 1 000 000 eurų mane pasiekė jau po to, kai aš nebedirbau finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyboje.
Jums vadovaujant, FNTT išaiškino tarptautinį kriminalinį tinklą, kuris nuslėpė 10 milijonų litų mokesčių, tiekdamas kiniškas prekes, plataus vartojimo prekes į gariūnus ir kitas turgavietės. Kokia tai buvo byla? Na, visų pirma, pradėjęs dirbti finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyboje, turėjome suformuotas tikslias užduotis, nukreipti pajėgas ten, kur koncentruojasi didžiausias šešėlis. Ir turbūt niekam nepaslaptys, kad viena iš sričių, kur koncentravosi šešėlis, tai buvo didmeniniai tiekėjai gariūnų. Ir aš pavedžiau Vilniaus apygardos valdybai pradėti tyrimą pagal gautą informaciją apie galimai daromas nusikalstamas veikas. Šis tyrimas buvo realizuotas sėkmingai, sulaikyta eilė asmenų, išimti grynieji, apribota nuosavybė, taip. Ir jisai vyko sėkmingai. Pastaruoju metu mane pasiekė informacija apie tai, kad ne tik policijos finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos pareigūnų atžvilgių, bet ir apygardos prokuratūros prokurorų, vadovų atžvilgių yra organizuojamos priemonės tam, kad juos patraukti nuo šito tyrimo. Tos grėsmės kyla iš KGB karininko vadovaujamos advokatų kontoros, kuri iš esmės turi įtaką šiandieniniai finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos vadovybei. Pradėti tyrimus dėl tarptautinių grupuočių ir politinių partijų finansuotojų reikėjo drąsos, o tą drąsą man įskiepė būtent mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ir jinai man palinkėjo pirmo pokalbio metu sėkmės ir nesidaryti šonus, tą aš ir dariau. Aš šiandien dienai turiu puikų darbą, dirbu su nuostabiu kolektyvu, kalbuosi su jumis todėl, kad nusibodo žiūrėti, kaip valstybės vadovai yra klaidinami ir apgaudinėjami. Tų žmonių, kurie, manau, neverti karininko vardo. Ačiū iš pokalbį. Ačiū. Trečiadienį Konstitucinis teismas neleido Rolandui Paksui kandidatuoti Seimo rinkimuose. Apžvalgininkas Kęstutis Girnius tai vadina juoda diena teisiniai valstybei. Sociologai sako, kad Rolandu Paksu labai tebesidomintis Konstitucinis teismas tik padeda jo partijai rinkimuose. Liudos Kudinovas reportažas. Rinkimų kampanija Tvarkos ir teisingumo partijos lyderiui Rolandui Paksui baigėsi nė neprasidėjusi. Konstitucinis teismas paskelbė, kad pašalintajam prezidentui kandidatuoti į Seimą leidęs įstatymas prieštarauja konstitucijai, tačiau rinkimuose Paksas kandidatuoti negalės. Po pašalinimo iš prezidento posto Konstitucinis teismas išaiškino, kad konstitucija pažeidęs asmuo iki gyvos galvos negali užimti priesaikos reikalaujančio posto. Galimybę vis dėlto tapti Seimo nariu Paksui suteikė Europos žmogaus teisių teismas, paskelbdamas, kad toks draudimas prieštarauja žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių konvencijai. Tačiau konvencijai tokiu atveju prieštarauja ir Lietuvos konstitucija. Atsižvelgiant į tai, kad kaip minėta Lietuvos teisinė sistema grindžiama konstitucijos viršenybės principu, vienintelis būdas pašalinti šį nesuderinumą – priimti atitinkamą konstitucijos pataisą ar pataisas. Galbūt galimas ir toks variantas – konstituciją papildyti bendro pobūdžio nukreipiančią blanketinę normą, kad teisinius padarinius asmeniui, kuris buvo pašalintas iš pareigų apkaltos proceso tvarka, panaikintas Seimo nario mandatas, nustato įstatymas. Anot Sinkevičiaus, vieno iš šio išaiškinimo autorių ankstesniame konstituciniame teisme būtų galima priimti įstatymą, nustatantį terminą, kiek laiko pašalintas asmuo negali prisiekti konstituciją. Žmogaus teisų teismų įsipareigojimus turi įgyvendinti vyriausybė. Vyriausybės darbo grupės pateikė visiškai aišku atsakymą, kad galimi trys konstitucijos keitimo variantai. Ir man labai gėda, kad Seimo teisės ir tvarkos komitetas šitaip gėdingai pasielgė ir atmetė tuos pasiūlymus. Šitas įstatymas konstitucijai mano nuomonė neprieštarauja todėl, kad konstitucijai expressis verbis pažodžiui tokio draudimo arba leidimo ribojimo nėra. Ribojimai yra du ar trys, viskas, kitų ribojimų nėra. Tai jeigu mes norime į konstituciją rašyti dar papildomas taisyklės, tai mes ją turėsim papildyti. O čia esmės dalykas. Tai konstitucinis teismas turi kalbėti apie konstitucijos papildymą, o ne keitimą. Konstitucinis teismas turėjo pripažinti, kad jos ankstesnis aiškinimas
įstatymas, draudžiantis žmonėms grįžti į politiką, nebegalioja, nes jis netitiko Europos žmogaus teisų teismo nuostatų. Kitaip sakant, turėjo pripažinti, kad jo aiškinimas buvo nevykęs ir kad jo atsisakoma. Toks pasiūlymas yra. Konstitucinis teismas šiuo klausimu buvo nevieningas. Paskelta atskiroji teisėjo Gedimino Mesonio nuomonė, siūlanti keisti konstitucinę doktriną. Kai teisėjas pasisako ir pareiškia nuomonę, kuri skiriasi nuo daugumos, tai vis tiek yra parodoma labai svarbus dalykas, kad konstitucija nėra toks dalykas kaip matematika, kur yra vienas teisingas atsakymas. Tai nors atskiroji nuomonė nepakeičia bendros nuomonės galiojimą, vis tiek yra žmonėms ir visiems priminimas, kad būtų buvę galima pagalvoti kitaip. Lyderio teisę būti renkamam į Seimą tvarkiečiai žada ginti teisinėmis priemonėmis, nors konstitucinio teismo sprendimas yra galutinis ir neskundžiamas. Partija neatmeta galimybės vėl kreiptis į Strasbūrą. Skundžiamas ir dar šią savaitę aplenkiant konstitucinį teismą vyriausiosios rinkimų komisijos paskelbtas sprendimas Pakso kandidatu neregistruoti. Įstatymai šiandien skirtingiems Lietuvos piliečiams galioja skirtingai. Vyriausia rinkimų komisija pažeidė įstatymą ir be jokio pagrindo, tik tai politiniais motyvais neregistruoja vieno iš Lietuvos piliečių kandidatų. Į Briuselį dar pirmadienį skridęs Rolandas Paksas konstitucinio teismo sprendimo nekomentuoja. Liuda Kudinova, Alfa savaitė. Po trumpos pertraukos Alfa savaitėje apie Kauno mafijos įtaką Lietuvos futbole ir kovą dėl prezidento Brazausko atminimo ir jo turtų.